Sveiki, aš Domantas Vilys. Sveiki, aš Marius Valinskas. Ir čia ausiniai iššūkis. Man patinka oranžinis kamuolys. Man? Patinka. Patinka? Oranžinis. Krepšinis? Oranžinis. Oranžinis. Kotletas? Oranžinis. O. Ko? Iš kai raidės? O. O. R. Oras. O. Ran. O. Oran. Oran. Oranžinis. Man patinka. Ja. Oranžinis kamuolys. Einam prie kitą. Einu. Aš. Tu. Bėga. Ne. Einu. Einu. Į lauką. Laukan. Į lauką. Ja. Einu į lauką. Plauti. Plauti. Automobilę. Galvos. Galvą. Galvą. Einu į lauką plauti galvą. Ja. Malodėt. Turim vieną. Spintoje. Spintoje. Spėk? Ne. Spintoje. Kokia pirma? Spintutė? Jo. Panašiai. Spintelė? Ne. Spinta? Jo. Spintoje. Spinta? Spintutė? Ne. Geras žodis buvo. Pirma žodis spintutė? Ne. Kažkas su spinta? Jo. Žodis spinta? Taip, kur? Spintoje? Taip. Turiu kostiumą. Spintoje? Turiu. Kur? Turiu. Tu? Riu. Aš? Jo. Aš ar tu žodis? Tu? Tu? Turiu. Tu? Aš? Turiu. Rūbai? Turiu. Turiu. Ein. Gerai, kita. Žaisime pagal trenerio planą. Ką? Žaisime pagal trenerio planą. Žaisime. Žaidžiame? Jo. Pagal. Pagal? Jo. Trenerio. Ne. Petrauskas tas. Tai trenerio? Jo. Pala. Žaidžiame pagal trenerio. Planą. Tai čia lengva, planą. Tai šitas lengvas. Čia per lengvus davė. Pasakyk. Čia jau kitas sakinys. Jo. Nes ką atrodo, kad tą patį sakai. Pasakyk, kur vakar buvai. Gerai, pirmą žodį dabar. Pa. Pa. Sa. Tik. Sa. Ka. Ne. Patiko. Pa. Sa. Kik. Kit. Kik. Ti. K. Jaučios, kai beviltiškas. Galim šitą naimti jau nečia. Gerai, baimu. Žolę pjauti reikia kiekvieną savaitę. Nu, davai. Žolę. Žolę. Škola. Rūsų pamokojas. Školas. Lempa. Šviesa. Žolė. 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 Pjauti. Pjaut. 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 Gerai. Žolė pjaut. Reikia. Kita. Treniruotės metu gavau laišką. Treniruotė. Pjaut. Treniruotė. Mesti kašę. Treniruotė. Eiti į štanginę. Labai sunkus, Jani, labai. Gerai, einam, be kita, čia bus. Apvalus stalas tinkamas pokalbiui. Po vieną žodį. Apvalus. Stalas. Apvalus stalas. Apvalus. Stadionas. Stalas. Apvalus. Apvalus stalas. Tinkamas. Didelis. Tinkamas. Te. Nežinau. Pokalbį. Pokalbis. Pala, apvalus stalas. Pokalbis. Pokalbis ketvirtas. Ketvirtas pokalbis. Trečias tinkamas. Apvalus stalas. Tinkamas. Tinkamas pokalbis. Ooo. Važiuojam. Suremontuosiu tavo garažo duris. Suremontuosiu. Po vieną žodį. Čia vienas žodis. Su. Tu. Su. Si. Su. Stu. Sto. Suremontuosiu. Su. Su. Remontuosiu. Suremontuoti. Suremontuosiu. Suremontuoti. Tavo. Tavo. Garažo.
Auto. Garažo. Suremontuoti tavo. Garažo. Garažą. Duris. Ką? Suremontuoti tavo. Garažo. Skeminėm, davai. Ga. Ra. Ra. Garažo. Raktą. Garažo. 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 Duris. No. Duris. Suremontuoti tavo garažo duris. Suremontuoti tavo garažo duris. Duris. Pagarsink muziką, nes negirdžiu. Na, iškart visą sakinį tikrai nepasakysiu, davai po vieną. Pagarsink. Padaryti. Pagarsink. Pagarsink. Muzika. Muzika. Pagarsink. Muzika. Nes. Ten. Nes. Kur? Va. Kur pagarsink? Davai. Nes. Nes. Negirdžiu. Nes. Negirdžiu. Girdžiu. Negirdžiu. Negirdžiu. Pagarsink. Pagarsink muziką, nes negirdžiu. Eiktų. Galvau lengviau. Ačiū, kad žiūrėjote ir nepamirškite paspausti like ir subscribe.